bila. Sveiki visi, čia Artūras Matusas šiandien laidoje. Draudimo bendrovės kartais atsisako mokėti draudimo išmokas. Kokie dažniausiai atvejai ar visada pagrįstai atsisakoma išmokėti išmokas? Tai pirmoji tema šiandien. Dar išgirsite, kaip reglamentuotas darbas 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Pasiaiškinsime, kas žinotina apie pamaininį darbą darbuotojams ir darbdaviams. Skundų apie patiriamą psichologinį spaudimą darbe nemažėja. O kaip atskirti, kas yra psichologinis smurtas ir kaip tinkamai surinkti tai rodančius duomenis? To klausiu darbo teisės ekspertės. Ir visa tai per šią radio bylos valandą. Radio byla. Galbūt esate susidūrę su situacija, kai draudimo bendrovės kartais atsisako mokėti draudimo išmokas. Kokie dažniausiai tie atvejai, ar visada pagrįstai atsisakoma išmokėti išmokas ir kaip nagrinėjami ginčai dėl draudimo išmokų nemokėjimų pasiekantys teismą? Apie tai dabar radio byloje mūsų studijos viešnia Vilniaus apygardos teismo teisėja Mykolo Riomerio universiteto partnerystės profesorė Rūta Petkuvienė. Labadiena. Labadiena. Pokalbė kviečiu dalyvauti ir jūs, mėly klausytojai. Studijos telefonas 2363111 Vilniaus kodas 85. Elektroninio pašto adresas laiškams studija@lrt.lt. Pasidalinkite savo patirtimi, savo situacijomis, klauskite, kas rūpi jums. Kalbame apie ginčus su draudimo bendrovėmis dėl išmokų nemokėjimo. Pone Petkuvienė, ir visų pirma, kokios tos dažniausiai pasitaikančios situacijos jūsų praktikoje? Dėl kokių įvykių dažniausiai kyla ginčai tarp klientų ir draudimo bendrovių? Tai tikriausiai draudimo bendrovės yra turinčios tokį, sakykime, jau stebime, kuo toliau didesnį suinteresuotumą nemokėti draudimo išmokų. Na, o reaguojant į tą priešingą situaciją, draudėjai yra nepatenkinti tuo, kad yra mažinamos apskaičiuotos draudiminės žalos ir kada atsisakoma nemokėti, nemokama draudimo išmokų, nors atrodo, kad įvykis atitinka visas draudimo sutarties sąlygas ir įstatymo nuostatas. Kokie tai įvykiai? Dažnai tikrai tai, sakykime, atidumo stokos pasiekmės sukelti įvykiai, kuomet vairuodami atrodo automobilį nedideliu greičiu vairuotojai jo nesuvaldo ir atsitrinkia vieni į kitus. Tikrai galime pastebėti ne vieną susidūrusią automobilį judrioje gatvėje, nors atrodo jie ir judėjo spūstyje nedideliu greičiu. Lygiai taip pat yra tikrai nemažai situacijų, kada dėl netidumo nepastebėję kelių eismo reguliuojančių ženklų, nesustoja ties stop ženklų ir tiesiog vienas automobilis įvažiuoja į stovintį automobilį. Ir vairuotojų pasiteisinimai tikrai bylą nagrinėjant būna labai įvairūs nuo to, kad buvo pavargę po darbo dienos arba kad važiuoja nauja, sakykime taip, eismo juosta, kur yra naujai sureguliuotas eismas, jie nepastebėjo ir nežinojo, kad yra stop ženklas, nepastebėjo priešai sustojusio automobilio ir prie stop ženklo patys nestodami tiesiog įvažiuoja įstojantį automobilį prieš jį ir tiesiog susikoncentruoja visą dėmesį į tai, kaip turėtų įsilieti į kitą eismo juostą. Ar vairuotojai pasako visą tiesą apie eismo įvykį? Pripažinkime, kad eismo įvykis pats savaime yra nemalonus psichologiškai atvejis ir tikrai vairuotojai ypatingai po kitokių tokių juos sukrečiančius eismo įvykių, natūralioji stresinėje situacijoje ir nesusivokia, kokiu greičiu jie važiavo, jiems atrodo, kad buvo visai netoks, koks yra fiksuojamas, jie tiesiog blogai užfiksuojant eismo įvykio aplinkybės deklaracijoje ir ne dėl to, kad jie tikrai norėtų ar tokias tam tikras aplinkybės nuslėpti, bet dėl nepatirties,
dėl streso tikrai dažnai pasitaiko, kada vairuotojai, na ir patys susimaišo, nurodydami eismo įvykio aplinkybes. Jo labiau, kad iš praktikos esam matę, kai kurie ir patyrė, ir susidūrė, kartais gali patirti akivaizdų spaudimą iš kitos pusės. Esi kaltininkas ar ne, visai nesvarbu. Su tuo tikrai yra sutiktina, nes reakcija kiekvieno stresinėje situacijoje yra labai labai skirtinga. Na ir jeigu papasakote apie tokį ganėtinai, sakykime, neseną įvykį, kada jauna vairuotoja nesuvaldžiusi transporto priemonės atrodo tikrai važiuodama nedideliu, na 50-60 km per valandą greičiu, įvažiavo į medį ir elektromobilis tiesiog nuo smūgio užsidegė. Ir automobilis sudegė. Tai vairuotojai po tokio stresinio įvykio tiksliai atkartoti įvykio aplinkybės turbūt yra labai sudėtinga. Bet va čia situaciją mes turėjome teisme, kada tiesiog draudikas ginčijo įvykio aplinkybės, įrodinėdamas, kad ir greitis buvo netas, ir sugadinimai po eismo įvykio buvo nebūdingi po sandūros su medžiu. Na, bet mes visi patys žinom, teisėjai, kad autoparkas Lietuvoje yra tikrai retai naujas, automobiliai yra dėvėti, perpardavinėjami, nebūtinai perpardavinėjant atskleidžiami visi automobilių sugadinimai. Vairuotojas gali ir nežinoti, kokie prieš tai buvo perkant transporto priemonę apgadinimai ir dėl to nurodydami aplinkybes dėl eismo įvykio, jas nurodo ne visai tiksliai, ne dėl to, kad ar ir susijaudinė, bet ir to, dėl to, kad ir nežinojo. O, na, draudikas po ekspertizės ištyręs automobilio sugadinimas po eismo įvykio, na, tikrai pabrėžė, kad transporto priemonė turi netipinius sugadinimus ir tikrai galbūt tie netipiniai sugadinimai yra atsiradę ne dėl eismo įvykio, bet jie tiesiog buvę iki parduodant transporto priemonę, apie kurią vairuotojai ir negalėjo žinoti. Pone Petkovine, o draudikai, čia jų interesas aiškus, tai yra vis dėlto verslas ir nemokėti, aiškintis aplinkybės, kas kaltas. Ar visada galioja tas principas, kad jeigu pripažinta, kad esi dėl įvykio, autoįvykio kaltu, jau akivaizdu, kad draudimo išmokos negausi? Visą laiką yra žiūrima vis tik tai priežastinis ryšys tarp to, kas yra atsitikę eismo įvykyje ir dėl vairuotojo kaltės. Be abejo, jeigu mes nustatysime vairuotojo kaltę, tai gali būti ir, kad draudimo išmoka bus nesumokėta. Yra įstatyme tam tikri įvykiai, tarkim, kuomet yra atsisakoma mokėti draudimo išmoką, tai pavyzdžiui, kada transporto priemonės sugadinimai yra padaryti tyčia. Jų yra ir daugiau, bet vėlgi mes turim labai įvairias draudimo rūšis. Viena yra ta vadinamąją savanorišką kasko, kaip yra, na, vadinama labiau taip, ir vienas yra privalomas. Vėlgi, čia yra atskiri atvejai. Gali turėti ir tokį draudimą, kur, na, nuo visų įvykių, ar ne, nuo visų rizikų apdrausta automobilį. Bet konkrečiai vėlgi iš mano patirties buvo byla, kada, na, automobilis buvo sugadintas ir automobilis buvo sugadintas tikrai apsidraudus nuo visų rizikų, bet draudikas atsisakė mokėti dėl to, kad įvykis įvyko ne kelių eismo skirtoje teritorijoje. Bet paaiškėjo tiesiog, kad vairuotojas, na, važiuodamas žvyrkeliu, nuslydo nuo to žvyrkelio, nes buvo po lietaus ir tiesiog kelio danga buvo bloga. Ir jisai iš tiesų atsidūrė, na, sakykime, lauke. Tai draudikas atsisakė tokiu atveju mokėti draudimo išmoką. O kokius argumentus, kokius ginklus draudikai naudoja? Jie ekspertus pasitelkia, ekspertizę daro, greitį matuoja. Čia, nes iš tiesų tai yra tekę girdėti visokių istorijų, kai gudrauja abi dvi pusės. Ir pavyzdžiui, tas žmogus, kuris bando gauti išmoką, jis toli gražu nėra teisus kartais, gali būti sąmoningai padaryta, kaip sakėt, ir apgadinimas. Kaip tyrimi tokie įvykiai, kiek jie sudėtingi ir kokius tuos, ką turi galvoj teismas, ką vertina? Taip, draudimo bylos, pripažinsiu, yra faktinių aplinkybių kontekste
vienas sudėtingiausių. Dėl to mes turime jau specialių žinių reikalaujančias ekspertizes, kurias ir pasitelkia draudimo bendrovė. Taip, tai yra skaičiuojamos matematiškai, fiziškai padarytos susidūrimo metu, tarkim, visos aplinkybės. Lygiai taip pat, jeigu nesutinka su draudiko pasitelktų ekspertų, draudėjas irgi gali pasinaudoti savo ekspertų pasiūlytų, o jeigu yra išsiskyrimas tarp dviejų ekspertizių, tai teismas skiria dar ir trečią ekspertizę. Be abejo, mes tikrai susidurime teismuose, ne tik tai, kad draudikas yra neteisus atsisakydamas išmokėti draudimo išmoką, bet na, draudimo bendrovės jau turi tokį, kaip sakykime, vadovėlinį draudimo inscenizacijos atvejį, kada paprastai nukentėjusios transporto priemonės vairuotojas vairuoja pakankamai naują automobilį ir liktyčia yra susidurimas su ganėtinai senu automobiliu nuo šalioje miškingoje vietoje, kur nebūtų nei praeivių, nei liudytojų, nei kamerų. Dar įdomus toksai faktas, jau kaip sako draudimo bendrovės trafaretinis, kitos transporto priemonės vairuotojas yra atvykęs trumpam iš Baltarusijos arba Rusijos ir jau kuomet reikia tirti eismo įvykis būna išvykęs, būna ir taip, kad transporto priemonė yra parduota ir jau praktiškai nustatyti ar ne ekspertizės metu dviejų automobilių, kad juos galima sugretinti, turėti nebeįmanoma. Ir be abejo, draudimo bendrovė visą laiką kyla toksai pamąstymas, kaip eismo įvykio deklaracijoje, taip lengvai, kur yra lietuvių arba anglų kalba ar nešalia, yra na, rusakalbio vairuotojo, kuris visiškai nekalba lietuviškai, nesupranta angliškai, lengvai pasirašoma dėl eismo metu automobilio apgadinimo. Su viskuo sutinkama. Taip yra ir toks atvejis dažnai teismų praktikoje. Dar matyt viena svarbi aplinkybė, kai jokia draudiminė apsauga negalios, tai yra neblaivumas. Taip, tai kažkaip savaime suprantamas atvejis, tai yra transporto priemonė, kuri na, yra daranti didelę žalą, tai mes turim specialų net ir terminą, kuris atrodo ją ir apibrėžia padidinto pavojų šaltinis ir dėl to tikrai na, ir teismai čia šiuo atveju žiūri griežtai. Tai pakalbėsime apie dar vieną situaciją, kuri irgi dažna nagrinėjant draudiminius įvykius, matyti teisme, tai yra gamtos stichijos sukeltos nelaimės. Tik klausytams priminsiu, kad radio byloje vieši Vilniaus apygardos teismo teisėja Mykolo Riomerio universiteto partnerystės profesorė Rūta Petkovienė, o kalbame apie ginčus dėl draudimo išmokų nemokėjimo su draudikais. Galite ir jūs įsijungti į pokalbį, mėly klausytojai, 2363111 Vilniaus kodas 85 mūsų studijos telefonas arba parašykite laišką studija@lrt.lt. Taigi dar stichija ta minėta. Štai 2 mėnesiai prabėgo, kai praūžusi galinga audra Lietuvoje nemažai daliai žmonių sukėlė daug rūpesčių. Sunaikino arba sugadino turtą, pastatus, automobilius. Visi pamenam, kad tokio, pavyzdžiui, krušos dydžio daug kas buvo iš viso nematęs. Tai vyko vasarą. Praėjusi savaitgalis, beje, irgi buvo labai audringas. Gamta daug pridaro visokių netikėtumų. Kai kas sako, tai ir akivaizdu, kad tai yra šiltėjančio klimato pasekmė. Atneša nuostolių daug stichijai. Ar visada galioja draudimas? Ar nuo to galima apsidrausti? Galima apsidrausti, bet šiuo atveju atkreipsiu dėmesį vieną svarbią aplinkybę, kad net ir nepasvarstytas atvejas gali būti nesukelintis žalą. Tarkime, ant namo stogo yra kopėčios nuo stipraus vėjo, kopėčios, kurios yra skirtos, tarkim, na, stogo remontui, kamino remontui, nulekė. Ir kaip taisyklė mes juokaujame būtinai ant brangaus pakankamai automobilio. Ir naujo. Taip, tuomet draudimo bendrovė atlyginusi automobilio sugadinimo išlaidas, jinai jau atgriežtinio reikalavimo tvarka pasireikalauja iš to savininko, kuriam priklausė kopėčios žalos atlyginimo.
Tai susiklosto tokia situacija, kada na, žmogus net ir neturėdamas kartais automobilio ir negalvodamas, kad gali būtent dėl tokio dalyko kilti na, tam tikras teisminis ginčas, gali atsidurti teisminių ginčų ir petuose ir būti, na, sakykime, įpareigotas atlyginti žalą. Bet kaip jūs ir gražiai atkreipite dėmesį, yra tokie, na, sakykime, atvejai, kurie yra vadinami nenugalimos jėgos atvejai, kada, na, negalima jų kontroliuoti arba net ir protingai numatyti. Tai ką jūs ir kalbėjote, tai tos stichinės ekstremalios situacijos, audros, kurios jau yra neįprastos, apskaičiuoti ir normaliai numatyti, nuo ko, tarkim, yra, na, tikrai net ir draudžiamieji įvykiai skaičiuojami. Tai tuomet teismai pasitelkia tikrai, va, yra tokios automatinės meteorologinės stotys, kurių duomenimis yra fiksuojami tam tikri, na, va, pavyzdžiui, vėjo gūsiai, ar jie prilyksta ar neprilyksta tai stichiniai situacijai. Ir jeigu prilyksta stichiniai situacijai, tai be abejo, mes turime va, tą klasikinę teisę, na, nenugalimos jėgos aplinkybę, kaip šalinančią atsakomybę. O jeigu jos nėra, dėja, tenka atlyginti žalą kopėčių savininkui, medžio, kuris yra neprižiūrėtas savininkui, nes jeigu medis iš tikrųjų buvo pakankamai sutrešęs ir nepasirūpinta juo laiku, kad jisai būtų na, netoli važiuojamosios dalies nukirstas, tai be abejo tokia medžiai užvirtus ir jeigu tai nėra ta nenugalima jėga, medžio savininkas privalės atlyginti nuostolius. O jeigu grįžtume prie tos vasaros pabaigos įvykių, ūkininkai, akivaizdu, patyrė didžiausią žalą. Čia jie sako, kad sunaikintas dalis derliaus, pastatai, sandėliai. Ar jis gali būti ramus, jeigu turtas buvo draustas? Priklauso nuo draudimo sutarties ir nuo jo sąlygų. Kuo mes detaliau apsibrėšime draudžiamuosius ir nedraudžiamuosius įvykius, mes galime tikrai labai plačiai numatyti ir yra atvejų be abejo, kada draudikai neprisiema labai didelės rizikos ir tokio turto na, nuo tam tikrų stichinių nelaimių apdrausti nebus galima. Tiesiog nesudarys draudikai su jums sutarties. Ir tada be abejo, jeigu nebus draudimo viena iš sąlygų, kad esant būtent, kaip aš ir minėjau, na, pamatuojamiems reiškiniams, kurie gali būti draudimo sąlygas įtraukti, tai gali būti, kad ūkininkai gali likti be draudimo išmokų. Ar jūsų praktikoje, ar jūsų žiniomis būta atveju, ar būta ginčų, pavyzdžiui, dėl dar vienos stichijos ugnies, dėl, pavyzdžiui, tyčia ar netyčia galbūt sugadinto turto? Dėl ugnies be abejo, mes žinome, turbūt aš nuspėsiu tuos tipinius žolės deginimo atvejus, mes žinome net regionus, kur dažniausiai dėl to kyla ginčiai ir aš kaip ir minėjau, jeigu mes nustatome, kad yra tyčia, tarkim pats ar neturto savininkas degindama žolę sudegino ar savo turtą ir draudimo bendrovė tai nustato, jinai įstatymo pagrindu ir sutarties pagrindu, tokie atvejai paprastai yra numatomi, atsisako mokėti draudimo išmokas. Mūsų klausytas Egidijus parašė štai kokį laišką. Kaip yra iš tikrųjų tada, kai automobilis yra draustas privalomo civilinės atsakomybės draudimu, tačiau neturi techninės apžiūros ir padaro autoįvykį, kuriame yra kaltas? Tokia transporto priemonė negali dalyvauti eismo įvykyje. Tai turbūt labai aiškus atsakymas, nebus draudžiamasis įvykis. Mes turime tokį specifinį subjektą, kaip transporto priemonių draudiko biurą, ar ne, kuris tokiais atvejais išmoka kitam asmeniui padarytą žalą, jeigu eismo įvykė dalyvauja, bet automobilis, kuris negalėtų jame dalyvauti, kaip šiuo atveju yra, na, jisai techniškai netvarkingas, neturintis techninės apžiūros. Nesvarbu, kad draustas, taip. Taip, nesvarbu, kad draustas, bet jis negali būti eismo objekte. Kaip eismo objektas, tai tuomet be abejo regreso tvarka bus draudimo draudikų biuras turintis teisę išsieškoti to žalos atlyginimą. Ar tokios bylos, kurios jau pasiekė teismą dėl išmokų draudiminių, yra ilgos, kuo paprastai jos baigėsi, kas laimė? Teisybė. Iš tikrųjų,
aš kaip ir dar kartą pabrėšiu, tai yra techninio pobūdžio reikalaujančios, techninių žinių reikalaujančios bylos. Dėl to tikrai mes dažnai pasitelkėme teisėjai, teisininkai, advokatai, jau teismo ekspertus, kurie ir skaičiuoja po susidarimo galimus sugadinimus, ar jie buvo galimi ar negalimi to eismo įvykio metu, ar jie padaryti ankstesnio eismo įvykio metu. Ir priklausimai tikrai nuo eismo įvykio, kiek eismo įvykyje dalyvauja transporto priemonių, priklauso ir bylos trukmės ir jos sudėtingumas. Na ir be abejo, šiandieniniai automobiliai yra labai sudėtingi, jose yra labai daug elektronikos, tai jos sudėtingėja bylos. O esat, pavyzdžiui, pastebėjusi, ar yra tokia praktika, kai fiksuojama, jog, pavyzdžiui, draudikai piknaudžiauja savo teisę? Be abejo. Sakykime, vėlgi tie atvejai, kada draudėjas ne visai tiksliai dėl nežinojimo, neišmanimo, susijaudinimo, neužfiksuoja visų eismo įvykių aplinkybių, tada draudikai turi tokį, sakykime, išsireiškimą, suklastojo duomenis apie eismo įvykį. Visai nebūtinai sąmoningai. Nebūtinai sąmoningai. Ir tuomet mes aiškinamės aplinkybės, ar turėjo tos aplinkybės, kurias draudikai laiko reikšmingomis, išmokėti ar neišmokėti draudimo išmoką. Kas šiek tiek yra, sakykime, stebėtinas kaip neįgiamas reiškinys, kad esant argumentui, kad suklastojo duomenis, draudimo išmoka nemokama net iš dalies, net ir dėl tų sugadinimo, dėl kurių ginčo nebūtų. Nes yra tiesiog numatoma, kad vat, na, suklastojo aplinkybės ir tai sudaro pagrindą pagal taisyklės atsisakyti išmokėti draudimo išmoką. Tai, ponė Petkovienė, jau apibendrinant mūsų pokalbį, kadangi draudimas yra neatsiejama mūsų gyvenimo dalis, kartais mes tiesiog privalome, pavyzdžiui, automobilius turintys į drausti ir panašiai, ir turto reikalai. Koks jūsų patarimas visiems besidraudžiantiems? Ar esi garantuotas gauti draudimo apsaugą, jeigu esi apdraudęs savo turtą? Matyt, toli gražu ne. Tikrai negali būti šiuo atveju niekuo garantuotas, bet garantuotas esi tik tuo, ką esi susipažinęs, po ko pasirašęs. Kitaip tariant, siūlyčiau tikrai kiekvienu atveju labai atsakingai skaityti draudimo sutartį, kurią jūs patys sudarote, prisimti atsakomybę už savo pačių sužinojimą, kas parašyta tose taisyklėse. Ir be abejo, jeigu yra neaiškios taisyklių nuostatos, būtinai išsiklausinėti draudiko arba pabandyti aiškiai išsiaiškinti, kad apibrėžtų, ką jie laiko nedraudžiamaisiais įvykiais, kad vėliau mes išvengtumėme ginčo. Ir kad nepaaiškėtų, jog ta ramybė, kad esi apsidraudęs, iš tiesų nieko nedavė. Tikrai taip. Labai ačiū Jums už pokalbį. Pas mus išėjo Vilniaus apygardos teismo teisėja Mykolo Riomerio universiteto profesorė Rūta Petkuvienė. O toliau radio byloje apie darbą pamainomis 7 dienas per savaitę, 24 valandas per parą. Smurtas santykiuose reiškia tik vieną. Tai turi baigtis. Kreipkis į specializuotos kompleksinės pagalbos centrą, padėsime rasti išeitį. Skambink 8700-55516 arba parašyk specializuotos pagalbos centras.lt. Finansuojamos socialinės apsaugos ir darbo ministerijos lėšomis. Smagi Grof Jurgelį šventė. Spalio 14 dieną legendinėje Kauno sporto halėje. Rėmėjai LRT. Bilietai.lt. Vaiko rytojaus nepalik rytojui. Pastebėjai galima vaiko teisių pažeidimą? Skambink vaiko teisių linijai numeriu 8-810-800. Valstybės vaiko teisių apsaugos ir įvaikinimo tarnyba. 36. Tarptautinis Vilnius Jazz Festivalis. Spalio 12-16 dienomis Vilniaus Senajame teatre. Projektą finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Rėmėjai LRT, Clear Channel, Eika, Comfort Hotel, Olex, Bilietai LT, asociacija Agata. Visa programa vilniusjazz.lt.
Festivalio Tai aš bendražygio Algirdo Klovos atminimo koncertas spalio 22 dieną 16 val. Vilniaus Šventosios Kotrynos bažnyčioje. Atlikėjai: Veronika Povilioninė, Neda Malunavičiūtė, Gintarė Skėrytė, folkloro grupė Vydraga ir kiti Algirdo Klovos bičiuliai. Rėmėjai: Lietuvos kultūros taryba, Vilniaus miesto savivaldybė, Aseko Lietuva, LRT+. Radio Bila. Turbūt visi esame matę skelbimų, kuriuose nurodoma, kad įmonė paslaugas teikia 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Visi aišku norime, kad į mūsų poreikius ar problemas būtų sureaguota kuo greičiau ir bet kuriuo paros metu, tad tokie pasiūlymai nebejotinai padeda sulaukti daugiau klientų susidomėjimo. Tačiau ar tikrai visos įmonės gali siūlyti tokio pobūdžio paslaugas? O jeigu ir siūlo, ar jos tinkamai laikosi darbo kodekse numatytų reikalavimų? Apie tai dabar radio byloje su mumis advokatų kontoros Kobalt asocijuota teisininkė darbo teisės praktikos grupėje Eglė Tamavičiūtė. Labą dieną. Labadiena. Pokalbėje kviečiu dalyvauti ir jūs, mėly klausytojai. Studijos telefonas 2363111 Vilniaus kodas 85. Elektroninio pašto adresas studija@lrt.lt. Kalbame apie darbą 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. O visų pirma, pasiaiškime, kaip ir kur reglamentuotas tas darbas 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Taip, tai vienintelio tokio teisės akto, kuris nustatytų visą specifiką, kaip turi būti organizuojamas darbas 24 valandas per parą, bei kokie reikalavimai taikomi įmonėms teikti tokio pobūdžio paslaugas nėra. Tačiau būtent Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimo yra patvirtintas aprašas ir jame numatyta darbų, kuriuose gali būti taikoma iki 20 valandų per parą darbo laiko trukmė. Kokie tai darbai, kokios tai įmonės, kokios tai veiklos? Taip, tai aš neišvardinsiu visų tame punkte nurodytų darbų sąrašą, tačiau na, tai būtų apsaugos darbuotojai, sargai, oro skrydžių reguliavimo personalas, buto ūkių remonto ir eksploatavimo įmonių avarinių tarnybų budintysis personalas, greitosios medicinos pagalbos tarnybų personalas, ligonių budintysis personalas ir kita. Tai būtent šiame vyriausybės sąraše yra nurodytos įmonės ir būtent darbo funkcijos, kurios gali teikti paslaugas 24 valandas per parą, būtent budėti. Tai gana aiškiai reglamentuota, kokios įmonės gali siūlyti tokio pobūdžio paslaugas. Tai yra numatyta, kokios darbo funkcijos gali budėti ir būtent atlikti 24 valandas per parą na, savo darbo funkciją. Tačiau jeigu įmonės nėra numatytos tame sąraše, jos taip pat gali pasiūlyti teikti tokio pobūdžio paslaugas, tačiau na, jau turi būti atsižvelgiama į tai, kad na, ar jų darbuotojų darbo funkcija patenka visų pirma į tą vyriausybės nutarimą. O jeigu nepatenka, tai jų įmonės tuomet turi sudaryti tinkamai darbo grafikus, kad būtų laikomasi darbo kodekso reikalavimų dėl maksimaliojo darbo laiko ir nakties laiko. Taip, dabar dėl tų grafikų akivaizdu, kad žmonės jų darbą reiktų pradėti skirstyti pamainomis. Taip. Ar pamaina gali trukti ilgiau nei 8 valandos? Taip, tai pamaina gali trukti ilgiau nei 8 valandas, tačiau kalbant apie naktį dirbančius darbuotojus, tai Darbo kodekso 117 straipsnis numato, kad dirbančio naktį darbuotojo darbo laikas vidutiniškai negali viršyti 8 valandų per pamainą per apskaitinį 3 mėnesių laikotarpį, jeigu aukštesnio lygio kolektyvinėse sutartyse nėra susitarta kitaip. Tai atsižvelgiant į tai, jeigu yra darbuotojų darbas organizuojamas ir naktį, įmonės sudarydamos darbo pamainų grafikus turi nepažeisti būtent šio darbo kodekso straipsnio numatyto reikalavimo, tai jo darbo pamaina negali viršyti 8 valandų. Tai jiems draudžiama skirti dirbti ilgiau nei 8 valandas darbuotojams. Čia naktį. Na, jeigu jų darbas trunka ir naktį. Taip. O jeigu ne naktį, kokia galimai maksimali yra darbo pamainos trukmė? Taip, jeigu darbuotojas nėra laikomas dirbantis naktį, tai jo pamaina gali būti iki 12 valandų per darbo dieną, įskaitant viršvalandžius ir susitarimą dėl papildomo darbo.
Kiek tokių pamainų gali būti numatyta tokio įmonėje, kuri dirba 24 valandas per parą? Tai visų pirma, būtų galima numatyti vienodas trukmės, pavyzdžiui, 8 valandų pamainas visiems darbuotojams. Tačiau tokiu atveju, jeigu norima, kad darbas vyktų nepertraukiamai visą parą, turėtų būti sudaromas daugiau nei 2 pamainos, tai šiuo atveju kaip minimum 3 pamainos turėtų būti. Arba kai kuriomis naktimis nustatyti iki 12 valandų trukmės pamainas, o kitomis, tarkim, 4 valandų, kad na, taip sudėjus visas per apskaitinį laikotarpį dirbtas valandas ir padalinus jas iš dirbtų pamainų skaičiaus, gautas dirbtų valandų skaičius nebūtų didesnis nei 8 valandas per pamainą. Tai čia jau kaip įmoniai būtų patogiau, ar nustatyti visiems vienodas darbo valandas ir tuomet daugiau pamainų, ar sudarant skirtingos trukmės pamainas. O ar visi darbuotojai, čia matyt žmonėms labai svarbu ir žinotina, turi sutikti su darbdavio pasiūlymu dirbti pamainomis? Taip, tai jeigu darbuotojo darbo sutartyje yra numatyta, kad jis dirba suminės darbo laiko apskaitos režimu, tai atskiro darbuotojo sutikimo dirbti pamainomis nereikia. Susitarus dėl suminės darbo laiko apskaitos, darbuotojas turi dirbti darbo grafike nurodytų laiku, tame tarpe ir naktį. Tačiau šios taisyklės išimtis yra tai, kad nepilnamečius skirti dirbti nuo 8 valandos vakaro iki 6 ryto yra draudžiama. Nėščios neseniai pagimdžiusios ir krūtimi maitinančios darbuotojos gali būti skiriamos naktį tik su jų sutikimu, o neįgalėjai gali būti skirti dirbti naktį ir budėti, jeigu to jiems nedraučia sveikatos priežiūros įstaigos išvada. Tačiau į ką norėčiau atkreipti dėmesį, kad jeigu darbuotojo darbo sutartyse yra nurodytas konkretus darbo laikas, tarkim nuo 8 ryto iki 5 valandos vakaro, tai tam, kad būtų pakeistas jų darbo laiko režimas, reikėtų keisti darbo sutartis, juose numatant, kad darbuotojai dirba pamainomis, tai yra pagal suminę darbo laiko apskaitą. Tai tokių darbo sutarčių keitimas yra galimas tik jau su darbuotojo sutikimu. O tarkime aplinkybė, jeigu darbuotojas turi mažamečių vaikų 4 metų, tai svarbu ar ne? Ne, šiuo atveju nėra svarbu. Ir dar apie pamaininio darbą ypatumus. Darbas darbui juk nelygus yra budėjimas, pavyzdžiui, kur nors ir kokiu nors sistemų sudėtingo aptarnavimas, pavyzdžiui, arba nepertraukiama gamyba, kas irgi būna. Skirtinga atsakomybė matyti ir skirtinga darbo trukmė galima, akivaizdu. Taip, tai visų ekonominės veiklos sričių nepertraukiamai veikiančios įmonės, tai tarkim įmonės barai, cechai, tai jų darbas gali būti organizuojamas iki 12 valandų per parą. Nu, čia jau net neskaitant viršvalandžių ir susitarimo dėl papildomo darbo, tačiau jiems taip pat yra taikoma 8 valandų laikotarpis dėl naktinio darbo. Taip pat minėto vyriausybės nutarimo darbuotojų pamaina būdin gali trukti iki 24 valandų per parą, tai tarkim sargams. Tai jiems jau nebūtų taikoma 8 valandų ribojimas dėl naktinio darbo. Tačiau jeigu jau darbuotojo funkcija nepatenka nei vieno iš nurodytų kriterijų, tai pavyzdžiui, kompiuterinių sistemų stebėjimas, tai šie darbuotojai negali būti paskirti aktyviai budėti 24 valandas per parą, tačiau jie galėtų atlikti savo darbo funkcijas, tai iki 12 valandų per parą. Ir dar įdomu, pavyzdžiui, ar statutiniams darbuotojams, ugnegesiams, gelbėtojams, pasieniečiams, tai irgi galiu, ar čia jau yra statuto reikalai? Tai reikėtų taip pat įvertinti vyriausybės nutarimą, ar jų būtent patenka darbo funkcijai vyriausybės nutarimą, tai tuomet jiems būtų galima iki 24 valandų budėti, o jeigu jų pareigybės nėra numatytos, tai jau reikėtų žiūrėti atitinkamose teisės aktuose, jų veiklą reglamentuojančiose. Ir jūsų kaip darbo teisės ekspertės pastebėjimu, kokie pažeidimai dirbant 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę galimi dažniausiai? Su kuo susiduria žmonės? Tai visų pirma, susiduria įmonės, nes jos neįsivertina, ar jos gali teikti tokio pobūdžio paslaugas. Taip pat įmonės dažnu atveju netinkamai sudaro darbuotojų darbo grafikus, darbuotojus laiku neinformuoja apie šiuos grafikus, bei tinkamai neatsiskaito už naktinį ir viršvalandinį darbą. Dėl ko mes pastebėme, kad dažnu atveju darbuotojai iš tiesų kreipiasi į darbo ginčių komisijas, prašydami įpareigoti darbdavius atsiskaityti už naktinį ir viršvalandinį darbą. Tai būtent įmonės labai turi
į tai atkreipti dėmesį. Ir kokia darbdavio atsakomybė už pamaininio darbo pažeidimus? Na, jeigu darbuotojai kreipiasi į darbo ginčių komisiją, tarkim, kad na, jie nebuvo atsiskaityta už naktinį darbą, už viršvalandinį darbą, tai būtent darbo ginčių komisija įpareigoja darbdavį už visą laikotarpį būtent sumokėti darbuotojams priklausančias sumas. Ir jeigu apžvelgiant jau mūsų pokalbį ir apibendrinant, koks būtų jūsų patarimas, kas svarbiausia žinotina darbuotojui ir darbdaviui apie jo darbo trukmę ir paros laiką? Tai visų pirma, darbdaviai, norėdami nepertraukiamai vykdyti veiklą, turi įvertinti, kokias paslaugas jį teikia, bei kokių pareigybių darbuotojai vykdy savo darbo funkcijas, tai yra, ar jie patenka į mano minėtą vyriausybės nutarimą ar ne. Tuomet turėtų darbuotojams būti nustatytas suminės darbo laiko apskaitos režimas, įmonės turėtų tinkamai, kaip ir minėjau, sudaryti pamainų grafikus. Jeigu turi būti laikomasi 8 valandų darbo laiko normas per apskaitinį 3 mėnesių laikotarpį. Bet be kita ko reikia vertinti, kad nakties laikas pagal darbo kodeksą laikomas nuo 10 valandos vakaro iki 6 valandos ryto. Ir kas yra laikomas būtent naktį dirbančių darbuotojų, tai tas darbuotojas, kuris ne mažiau kaip 3 valandas per pamainą dirba nakties laiku. Ir būtinai vertinti tai, kad įprasta darbuotojų darbo laiko norma yra 8 valandos per dieną, 40 valandų per savaitę. Tai jeigu jūs darbo sutartyje to nusimatysite, kad darbuotojas dirba įprastu darbo laiko režimu, nu, tai jau bus skaitoma, kad jis dirba tik 8 valandas per dieną, tai jau negalės būti dirbama po 12 valandų. Tai labai būtinai vertinti tiek darbdaviam, tiek darbuotojams, sudarant darbo sutartis, tai kokia jų yra darbo laiko norma, darbo laiko režimas, tai ir tuomet jau bus išvengta visų minėtų pažeidimų. Ačiū Jums už pokalbį ir patarimus. Tai buvo advokatų kontoros Kobalt asocijuota teisininkė darbo teisės praktikos grupėje Eglė Tamavičiūtė. O radio byloje dar viena su darbu susijusi tema laukia. Kalbėsime apie psichologinį smurtą ir kaip jį įrodyti. Svajones parašyti knygą jį nuvydavo, tikėdama, kad yra svarbesnių dalykų. Galų gale, gal dar kada nors suspės. Tačiau staiga susirgusi meningitu, gulėdama ligoninėje ir suvokdama, kad du jos maži vaikai gali likti ir našlaičiais, savo mamai pasakė, kad dabar tai jau tikrai rašys tą knygą. Pokalbis apie galimybes ir gyvenimo šansus su populiarių kulinarinių knygų autore Renata Ničajienė pažinimuose. Trečiadienį po 12 valandos žinių. Lietuvoje 3 mėnesius veikia nauja greitosios medicinos pagalbos tarnyba, tačiau dalis gyventojų atokesnėse vietovėse skundžiasi. Pagalbos tenka laukti valandą ir ilgiau. Kodėl? Trečiadienį LRT radio laidoje kaip jautiesi klausime sveikatos apsaugos ministro. Rubrikoje Faktas ar mitas domėsimės technologijomis. Mobilusis telefonas, planšetė, kompiuteris. Ar jūs spinduliuotė kenkia mūsų organizmui? LRT radio laidoje kaip jautiesi jūsų sveikata domėsimės trečiadienį pusę 5 vakare. Radio Byla. Kaip rodo valstybinės darbo inspekcijos atliekamų tyrimų statistika, psichologinis smurtas darbe viena aktualiausių šių dienų problemų. Nors ne visi skundai pripažįstami pagristais, kartais darbuotojai klaidingai interpretuoja, kas yra psichologinis smurtas, pranešimų apie patiriamą spaudimą nemažėja. Taigi dabar šiandien beje yra psichinės sveikatos diena ir pasiaiškinkime, kaip atskirti, kas yra psichologinis smurtas ir kaip tinkamai surinkti tai rodančius duomenis. O mūsų studijoje teisės firmos Sorainen darbo teisės ekspertė advokatė Jurgita Karvelė. Labadiena. Sveiki. Jei turite savų klausimų, paskambinkite arba parašykite, mėly klausytojai. Studijos telefonas 2363111 Vilniaus kodas 85, elektroninio pašto adresas studija@lrt.lt. Kalbame apie psichologinį smurtą darbe. Kaip minėjau, skundus analizuojantys valstybinės darbo inspekcijos specialistai pastebi, kad darbuotojai klaidingai įsivaizduoja, kas yra psichologinis smurtas ir į darbo inspektorius kreipiasi sulaukę darbdavio kritikos dėl darbo kokybės ar įspėjimo dėl atleidimo iš darbo padarius pažeidimą. Pabrėžiama, kad konstruktyvi darbdavio kritika, pastabų išsakymas bei reiklumas nėra laikomas psichologiniu smurtu, nes tai yra darbo proceso dalis ir šiais veiksmais siekiama darbo kokybės.
Taigi, psichologinis smurtas sudėtingais, kartais labai ilgai trunkantis, galintis pasireikšti visokiomis formomis reiškinys. Ir ponia Karvelė, kaip jie apibrėžtų teisininkai, kas yra ir kas nėra psichologinis smurtas? Teisiškai į pagalbą mums ateina darbo kodeksas, kuriame yra jau dabar atsiradusi savoka, kas yra psichologinis smurtas. Ir savoka išties yra labai plati, nes jinai kalba apie tai, kad tai yra bet koks elgesys, veikimas arba neveikimas, kuris gali turėti neigiamą poveikį kitam asmeniu ir kuris yra teisiškai nepagristas. Dar įdomiau, kad darbo kodekse pasakoma, kad tai toks elgesys, kuris gali sukelti grėsmę atsirasti kažkokiai žalai arba gali sukelti grėsmę atsirasti tam neigiamam žeminančiam žmogaus poveikiui žmogui. Tai tikrai yra suprantama labai plačiai ir tai reiškia, kad bendraudami darbe žmonės turi susilaikyti nuo bet kokio elgesio, kuris bent teoriškai galėtų kažkaip blogai paveikti kitą asmenį. Pažeminti, užgauti, įžeisti, priversti jaustis blogai ir taip toliau. Tai va tokį mes turim apibrėžimą darbo kodekse. Bet ar egzistuoja realios tokios smurto draudimo darbe taisyklės, ar tai numatyta konkrečiai teisės aktas? Tai tas konkretus teisės aktas vėlgi yra tas pats darbo kodeksas, kuris labai aiškiai sako, kad darbe darbdavys turi užtikrinti saugią darbo aplinką, kurioje nebūtų psichologinio smurto. Beje, saugios darbo aplinkos pareiga buvo visada. Niekada nebuvo taip, kad buvo galima psichologiškai smurtauti darbe, bet nebuvo to detalizavimo ir tuomet, kai atsirado atskiras straipsnis skirtas va šitam psichologiniam smurtui, tuomet, kaip galima pasakyti, šita tema tapo labai aktuali. Nes papildomai šitas darbo kodekso straipsnis įpareigojo įmonės, kurios turi virš 50 darbuotojų pasitvirtinti politiką. Ir visas įmonės nepriklausomai nuo darbuotojų apmokyti, pravesti mokymus savo darbuotojams apie tai, kas yra, kas nėra šitas psichologinis smurtas, plus visos įmonės turi turėti kanalą, kur darbuotojai galėtų pasiskųsti, įskaitant ir anonimišką skundą. Kitaip tariant, labai didelis dėmesys dabar yra skirtas šitai problemai, aš vadinu problema, nes išties turbūt nėra nei vienos įmonės Lietuvoj, kur niekada niekam nebūtų atsitikęs kažkas susijęs su psichologiniu smurtu. Tai yra fiziškai neįmanoma. Ką mes galim padaryti, tai labai daug apie tai kalbėtis, edukuoti žmonės, nes vėlgi mes dažnai vedam mokymus klientam, įmonėm, jų darbuotojam ir jūs nusteptumėt pamatę, kiek žmonių nustemba išgirdę tą, ką mes kalbam. Sako, tai šitaip negalima elgtis? Aš negaliu pasakyti va tokio komplimento. Viskas priklauso nuo konteksto ir, kaip aš sakau, psichologinis smurtas atsako į klausimą ne ką, o kaip. Tai yra ne ką aš darau, o kaip aš darau. Ar ne? Ir vat jūs paminėjot, skaitėte, kaip ir darbo inspekcija savo rekomendacijose yra pasakiusi labai aiškiai, kad, pavyzdžiui, priekaištai dėl blogos darbo kokybės nėra psichologinis smurtas. Tai ir negali būti psichologinis smurtas dėl to, kad tai yra darbdavio ir teisė ir pareiga organizuoti darbą ir pasakyti darbuotojui, kuris blogai dirba. Bet tai va dabar čia kaip pasakyti ir kaip išsakyti, kad iš tiesų būtų čia, kur atskirti tą, kur yra konstruktyvi kritika, galbūt įspėjimas, kad žmogus netinkamai dirba ar kaip. Kaip atpažinti tą psichologinį smurtą, kada galima konstatuoti, kad tai jau riba? Suprantama, įstatymai iš to neatsako. Neįmanoma, ar ne, to atsakyti. Yra sveiko proto kriterijus ir yra tai, ką mes visi suprantam, kas yra etiška ir kas yra neetiška. Tai įsivaizduokit, dabar aš jums pasakysiu. Artūrai, nu tu visada blogai dirbi. Su tavim neįmanoma. Kitas variantas, Artūrai, per laidą tu pasakėjai tokį ir tokį sakinį, manau, galbūt reikėtų susilaikyti. Ar jūs atskiriat, kuris variantas yra... Tai vat apie tą ir kalbam, kad konstruktyvi, neįžeidžianti, nežeminanti kritika, jinai turi būti, nes mes turim kitą medalio pusę ir aš turėjau kitų ginčių, kur darbuotojas dirba, darbdavys korektiškai nieko nedrįsta pasakyti, tada atleidžia už tam blogą darbą ar skiria kažkokią nuobaudą anksčiau ir tada darbuotojas sako, bet man niekada nieks nieko nesakė. Ir teismai iš tikrųjų tą žiūri, sako, jeigu darbdavys metus ar du metus toleravo kažkokį darbuotojo elgi darbą netinkamą, tai darbuotojas susikūrė lūkestį, kad viskas yra gerai. Tai pasakyti darbuotojui, kad jis netinkamai dirba, yra netgi pareiga darbdavio, bet jis pasakyti tą turi korektiškai. Pavyzdžiui, tokie pasakė, vat, ką aš paminėjau, ne, tu nuolat, tu visada, su tavim neįmanoma, tu toks anoks, ir ypač kai tai asmenį nukreipta, tai yra žeminimo žmogus. Kokia žinutė siunčia man, kad tu niekam tikės. Pasakymas,
va tada tu pasielgiai taip ir tas tavo poelgis arba ten kažkoks darbas, na, jisai turi trūkumų ir trūkumai yra tokie ir tokie ir ateity pasistenk to nedaryti. Tu net kritiką kartais gali maloniai išsakyti. Bet čia kyla iš tiesų labai didelių dalykų. Kaip jūs sakėte, būna, kad tada žmonės jau pradeda galvot, kaip čia pasakyti, gal geriau nutilėsiu, iš viso tada nieko nesako. O ta kita pusė pajutusi, kad čia viską galima interpretuoti, kiek griežtesnį žodį kaip psichologinį smurtą, gali irgi labai pradėti piknaudžiauti savo tokią padėtimą. Tai žinokit, aš dabar vat mėgstu sakyti, kad jeigu įsivizduotumėm švituoklę, ar ne, kai buvo švituoklė į vieną pusę, kai tikrai buvo daug to smurto. Tikrai, įvairios, ypač tam tikrose sferose, ten įprasta, kad reikia rėkti ant žmonių ir kitaip jie nesupranta ir taip toliau. Dabar ta švituoklė yra šiek tiek kitą pusę nusisukus ir lauksim, kol jinai susibalansuos ir bus per patį viduriuką. Ir iš tikrųjų mes labai dažnai iš savo patirties darbinės, labai dažnai, kai darbdavys, pavyzdžiui, ypač netgi pasiūlo, pavyzdžiui, išeiti iš darbo šalių susitarimų, kas yra absoliučiai įprastas dalykas ir netgi geras, nes tai yra geriausias darbo sutarties nutraukimo būdas. Ir jau žiūrėk, ateina skundas, kad prieš mane ten smurtas, mobingas, psichologinis spaudimas, aš esu diskriminuojamas, žmonės net nesuvokia, kas ta diskriminacija. Mes sakom, o dėl ko jūs esate diskriminuojamas? Aš esu diskriminuojamas, tiesiog. Ar ne, būna jau pradeda, jeigu tai tarptautinė įmonė jau rašo kažkur tai užsieniečiam vadovam, kad čia taip yra, ar ne, nes va tie galvoja, kad dabar aš pasiskūsiu tuo smurtu ir su manim nieko nepadarys. Tai čia yra kitas kraštutinumas ir mes turim tikrai nemažai ginčių, kur tokie darbuotojų skundai yra atmetami. Nes smurtas yra ne tada, bet kaip aš sakau, kai tau pasiūlo išeiti iš darbo dėl kažko, tai kai tau pateikia pastabas dėl tavo darbo, kai nustato kažkokią tvarką, kuri tau nepatinka, ar ne? Kodėl aš turiu sėdėti šitam kabinete, kai Petro kabinete su geresniu vaizdu? Irgi jau čia psichologinis smurtas, ar ne? Nes vat, mane į blogesnį kabinetą įkišo. Ne. Jeigu tai turi kažkokį paaiškinimą, nu, gal, pavyzdžiui, traukiam burtus ir tau atiteko šitas kabinetas, nes kažkasgi turi sėdėti. O kaip jūs manytumėte, ar geriau jau nesikankint, negalvot, kad čia galbūt ką pažeisiu, bet kreiptis, fiksuoti iš karto ir ką daryti, jeigu jau tu įsivaizduoji, kad tikrai patiri tokį psichologinį smurtą, arba, pavyzdžiui, matai, kad kolega patiria smurtą tavo akimis, nes kartais irgi ir tas smurtautas nusitaiko į tuos, kurie žino, kad neatsakys nieko. Taip. Kaip elgtis tokiu atveju? Tai, aišku, čia viskas yra pakankamai sudėtinga, ar ne, ir yra žmonių, kurie nedrįsta savęs apginti gal kito, bet ką mes viską kalbam, kad labai svarbu iš tikrųjų yra kalbėtis ir pranešti. Jeigu tu pajunti psichologinį smurtą ir jeigu įmonėje, pavyzdžiui, yra tvarka, kam pranešti, viskas labai aišku, eini pas asmenį, raportuoja ir tikrai galima net ir anonimiškai prašyti to duomenų apsaugos ir įmonė privalo ginti tą vadinamą auką. Čia yra pareiga, tos pareigos nesilaikymas neša įmonė atsakomybę ir finansinę tame tarpe. Jeigu to nėra tos tvarkos, neaišku, į kur kreiptis, nu, tai vis tiek kažkoks yra įmonės žmogus, kuriuo tu pasitiki. Ar ne? Galbūt žmogiškųjų išteklių vadovas, galbūt tiesiog, galbūt kitos skyriaus vadovas, bet nu, reikia pranešti, nes jeigu nieks nežino, kad tu taip jauties ir kažkas tą daro, tai ir nesužinos, kol nepasakysi. Apie kitą. Tokios imperatyvios pareigos, kad jeigu nepraneši pamatę smurtą, ten gali tave nubausti, aišku, nėra. Bet labai didelė moralinė pareiga. Nu, ir įmonės dažnai ir politikas įsitraukia savo ir mes tai rekomenduojam, jeigu matai, kad kažkas yra prieš kažkurį psichologiškai smurtau, žeminama, juokiamas, tyčiojamas, negalvokim, kad patyčias tik mokyklose būna. Įmonėse irgi labai ir jos gal šiek tiek kitokios yra. Tai vėlgi skatiname ir vat, mes kai mokymus vedam ir su įmonių vadovais, kai kalbam, kad tai būtų pranešta. Kodėl? Mitas yra, kad, pavyzdžiui, įmonės nori galvot, kad pas juos nieko nėra ir kaip tik nenori, kad kažkas raportuotų apie kažkokį psichologinį smurtą. Jei nieks nepraneša, tai viskas gerai. Jo, pas mus viskas gražu, pas mus problemų nėra, nes nieks nesakė. Taip nėra. Dėl to, kad ta problema, kuri pradžioje yra mažutė, ar ne, sniego gniužtai įsivaizduokime ant kalno. Jeigu tu su ja nieko nedarai, jinai ridenas ir didėja. Ir finale problemų pasidaro daug daugiau ir daug sudėtingesnių. Todėl įmonės irgi yra suinteresuotos iš karto sužinoti tą problemą ir kartais užtenka pokalbio. Pavyzdžiui, vat galiu papasakot labai įdomų realią situaciją iš mūsų kliento gyvenimo, kuomet ateina jaunas žmogus į įmonę, tai yra pirmas jo darbas, dirba kartu su šiek tiek vyresnėm moterim, vyresnėm tai apie 30 metų, bet už jį vyresnės. Na ir jisai ten tokius jokelius visokius laido. Pavyzdžiui, ateina ten moteris ten kavą gerą, sako, o pumos, tai kur šį vakarą eisite? Nu ir panašiai. Ir to moterim nepatinka. Jos pasiskundė žmogiškų išteklių vadovei ir jau mus kreipia, sako, reikia atleis žmogų.
reikia atleistis, čia nemoka bendrauti, moteris blogai jaučiasi, atleist. Ir mes jau kaip teisininkai galvom, iš tikrųjų, kokie čia pagrindai, kaip darysim. Po to mes sakom, o jūs pakalbėjot su to vaikinu? Ne. O čia gal jūs pakalbėkit ir spėkit, kuo baigėsi. Pakalba su to vaikinu, pasirodo, jis prisižiūrėjęs filmų, įsivaizduoja, kad tai yra jo kelias į karjerą ir jis taip galvoja, kad jis taip turi elgtis ir jis yra labai fainas. Taip, kad jis taip, jam užteko pasakyti, kad ne, čia negerai tu darai ir viskas pasibaigė. Ir neliko problemos. O jūs įsivaizduokit, jeigu vat, nebūtų to pokalbio, ar ne, ir dar didėtų, tikrai būtų atleidę tas žmogus. Bet iš tiesų čia yra psichologiniai dalykai, bendravimo dalykai, humoro supratimo dalykai, daug yra. Bet jūs paminėjot teisiniai svertai, kada jau įsijungia. Tu jau esi įsitikinęs, kad patiri tą psichologinį smurtą ir visur akcentuojama, pavyzdžiui, darbo ginčų komisijos ir vėliau, ar ten kartais įsivysto iki teismo, kad reikia pasirūpinti įrodymais. Kokiais įrodymais pasirūpinti ir svarbiausia, kad jie būtų tinkami, kad jie tikrai veiktų kaip įrodymas. Kai jūs kalbate apie įrodymus, mes kalbam, kai yra ginčas. Ne? Nes įrodymai reikalingi ginčia. Tai aš šiek tiek norėčiau atgal vieną žingsniuką ir pasakyti tai, kad jeigu darbuotojas pasiskundžia įmonei, kad, ar kažkas kitas pasako, kad yra psichologinis smurtas, pirmoji yra įmonės pareiga reaguoti. Dažnai mus dabar krypės, ar mes čia turim reaguoti ar neturi. Vat ateina darbuotojas, sako, man nepatinka, kad Petras nesisveikina su manim. Tai kaip anksčiau sakydavom, tai patys ir susitvarkykit, ne vaikų darželis. Tai susitarsit. Tai. Jo, ir išsiaiškinkit. Tai taip nėra, nes jeigu žmogus pasiskundė, tai jis mato problemą, jis jau nebegali pats susitvarkyti. Įmonės pareiga, kaip aš sakiau, užtikrinti saugią aplinką. Reiškia, įmonė turi pradžioj pradėti neformalų kažkokį, tai kaip sakau, gali tiesiog pabendravimas, bet turi reaguoti ir parodyti tam aukai, vadinkim taip, kad įmonė ne tas pats. Dabar, tarkim, įvyko visi formalūs, neformalūs dalykai, nepavyko, žmogus vis tiek jaučiasi, ar ne, ką jisai daro, jisai eina į ginčą, jis apkaltina įmonę, sakykime, ar ne, sako, įmonė neužtikrino man saugios aplinkos. Net meskim, kad ir labai konfliktiškų žmonių būna. Čia nėra visą laiką labai paprasta. Tikrai mes esam, pavyzdžiui, čia nukrypsiu šiek tiek betarę vieną tyrimą, nes mes padedam klientam daryti tos tyrimus. Ir apsivertė tyrimo metu atvirkščiai, gavos, kad tas, kuris pasiskundė, tai tas realiai smurtauja. Ir taip atsitinka. Tai čia, sakau, viskas yra be galo sudėtinga ir daug psichologijos ir tos teisės galbūt net ir šiek tiek mažiau, bet grįžtam dabar prie įrodymų. Tai reiškia, ką daryti, neturiu įrodymų, įmonė nereaguoja, sako, tu čia pats aiškinkis ar ne, o aš nebegaliu dirbti, bet aš noriu nueiti darbo ginčių komisiją ir kad man priteistų neturtinę žalą, nes iš esmės tai yra vat, vienintelis būdas apsiginti, tai sakyt, kad nebuvo užtikrinta saugia aplinka, aš patyriau neturtinę žalą, jinai išreikšta pinigais. Iš tiesų irgi yra sudėtinga su tais įrodymais, bet jų galima surinkti. Tai visų pirma, įrodymai yra bet kokia rašytinė komunikacija. Pavyzdžiui, neretai mums klientai po to iš tikrųjų atsiunčia, kad susirašinėjimas tarp darbuotojų, tu asilę vėl pridarai daug klaidų. Tu toks anoks, tu imituoji darbą, nu ir dar baisesnių ten yra. Ne? Tai visa šita korespondencija yra tikrai labai geras įrodymas. Gali būti garso įrašai, nes žmonės, kurie neįvyksta čia vienas viskas per sekundę, ar ne, ir galima tiesiog pasidaryti pokalbį. Ar teisėjai įrašinėt, tu, pavyzdžiui, barnį su kolega? Taip, teismų praktika, tokius slaptus, vadinkim taip, tai yra nepranešus kitai pusėje įrašus priima, nes tu įsirašinėjai savo pokalbį, tu nepraneši kitai pusėje, nes tu iš tikrųjų nori įrodyti, kas vyksta, nes jeigu praneši, tai tas kolega greičiausiai nustos bartis ir nueis, o tau reikia įrodymo. Ir jeigu tasai pokalbis nėra labai asmeninio pobūdžio, yra darbe, susijęs su darbu, ten kažkokios labai intymios gyvenimo detalės nėra atskleidžiamos, tai teismai praktiškai visada, aš neturėjau bylos, kur atsisakytų priimti tokį įrodymą. Va, tai galima pasirūpinti tokiu dalyku. Liudytojai, bet suprantam, kad įmonės darbuotojai, kurie tuo metu dirba, jie greičiausiai neįsliūdyt, bet galbūt yra buvę darbuotojai. Čia, kaip aš sakau, įrodinėjimas yra atskiras menas, bet ką pabrėžia ir darbo inspekcija, ir mes visą laiką įrodymų neturėjimas nereiškia, kad žmogus neturi gintis. Kartais tai įrodymai atsiranda vėliau. Plus, pagal įstatymą, jeigu darbuotojas pasiskundžia, kad buvo smurto priekabiavimo arba diskriminacijos atvejais, yra laikoma, kad tas atvejis buvo. Ir įmonė turi įrodinėti, kad jo nebuvo. Va čia toks labai įdomus su įrodinėjimo naštos paskirstimas. Tai, na, bet kuriuo atveju mūsų tikrai rekomendacijos, kad jeigu žmogus jaučiasi, kad, nu, iš tikrųjų, jis patiria tą psichologinį smurtą, kas yra labai baisu. Iš tikrųjų, yra daug tyrimų daryta, kad gyvenimas gali greit sužlugti vien dėl tokio subtilaus kartais labai psichologinio smurto. Tai, iš tikrųjų, reikia netylėti. Paskutinis klausimas labai trumpai klausytą parašė.
Jūs esate realiai patyrusi smurtą darbę? Aš asmeniškai? Taip. Šiuo metu manau, kad ne. Bet galiu neatsiminti kažkas, kas buvo seniau. Labai ačiū Jums už pokalbį. Pas mus viešėjo teisės firmos Rainan darbo teisės ekspertė, advokatė Jurgita Karvelė. Ir viskas jau šiandien radio byloje, ją rengė ir vedė Artūras Matusas. Visų radio bylų ir kitų laidų įrašus rasite LRT radiotekoje, o mūsų laidos kartuojamas per Lietuvos radiją šį vakar 21.05. Ačiū skambučius.